Plojimai, plojimai, pradedam renginį. Ačiū labai, Eimantai, ir dėkui už pakvietimą į šitą futuristų, futuriščių būrę. Bus sunku mečinti tokią energiją, kokią užvedė šie du vaikinai, bet aš labai pasistengsiu. Ir mano pradinė korta yra va štai toks mažas bičiukas, kažkur varinėjantis. Tai dabar klausimas į salę. Ar kiek iš jūsų žino, kas tai yra? O, wow, turim netgi visą krūvą. 4 žmonės, man atrodo. Čia yra vaikščiantis baltymas. Ir mano pirma mintis, kurią atsinešu su jumis pasidalinti šiandien apie ateitį sveikatos moksluose, yra būtent ta, kad ateities perspektyva biotech ir sveikato yra trupučiuką kitokia. Tai šitą bičą, pirmą kartą, jisai vadinasi kinezinas. Jisai mūsų organizme, kaip mažas baltymukas, vaikščioja ir transportuoja molekulinį kurą. Ir jį pirmą kartą aprašė, man atrodo, 85 metais. O pirmą kartą juo paremtus vaistus nuo tuberkuliozės išleido 2013 metais. Taip gali pamatyti, kad 30-40 metų yra ta tokia normali kelionė į rinką kai kuriam inovacijom. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tos inovacijos, prie kurių kai kurie mokslininkai ir futuristai dirba jau šiandien, ar ne, mus greičiausiai pasieks tik taip daug laiko, ir viskas, ką mes visi kartu turėtumėm padaryti, tai tą kelią paspartinti. Tai dabar dar biškį konteksto. Jeigu esi normalus startuolis, tavo kelionė į rinką atrodo taip, biškį R&D, tada pasidarai produktą, tada tą produktą neši į rinką, gauni PMF-ą ir tada žiūri skeilinį. Augi. Čia yra sunkus darbas, bet jeigu esi technologijų deep techo startuolis, tai turi peršokti dar kelius lūpsus, iš kurių pirmas yra iš fundamentalaus mokslo peršokti į pritaikomą mokslą, tada į technologiją ir jau tik tada į to visų startuolio keliu. Tai taip tie 30 metų ir susidaro. Pavyzdys ant viso šito yra, kad tam, kad tas inovacijos mus pasiektų greičiau ir ta ateitis ateitų greičiau, reikia 2 dalykų. Tai yra mokslo inovacijos, o tam reikia mokslininkų ir vadybos inovacijos. Tokių žmonių kaip aš, kurie nieko apie mokslą iš tikrųjų nesupranta, bet padeda mokslininkams rašyti popierius ir bendrauti su visuomene, kada jie yra užsiėmę laboratorijų ir nelabai nori iš juos lysti. Tai COVID vakciną mes taip greitai išradom ne tik dėl to, kad 20 metų studijavom messenger RNA ant kitų technologijų ir po to sugalvojom ją tenai uždėti, bet ir dėl to, kad mokslo vadybininkai sugalvojo 3 skirtingas klinikinių tyrimų fazes sudėti į vieną ir gavo tam specialų leidimą. Tai žodžiu, čia yra pirma mintis, kad tarpdiscipliniškumas šito inovacijoje būtent bioteko sektoriuje labai labai svarbus. Tai dabar kaip startuoliai, ką jie turi daryti, tai būtent tai, ką aš jau pasakiau, įgalinti ateities pacientus, paspartinant inovacijų nešimą į rinką, tam, kad ateities pacientai arba ateities medicinos profesionalai galėtų greičiau mus gydyti. Tai dabar sveikata gali būti taip labai bendriniais terminais sudalinta į diagnostiką, tai reiškia supratimą, kuo mes sergam, kuo galim susirgti, kaip mažinti tas rizikas, ir tada terapeutika, tai yra kuo mes gydysimės ir kaip palaikysim tą mūsų sveikatėlę. Ir pirma mintis, kurią atsinešu šiandien, tai yra už 10 metų, nes Eimantas manęs paprašė sakyti, kas už 10 metų bus, už 10 metų kiekvienas mūsų kaip pacientas kartu bus ir gydytojas. Ir mes turėsim daug genominių duomenų, ne, apie save, pasižiūrėsim, kokie yra mūsų genai ir ką galima su jais daryti. Bum, turėsim diagnostikos namie. Jeigu būsim labai labai stiprus biohakeriai, tai netgi ir savo poduke ieškosim tam tikrų indikacijų, ar sergam ar nesergam tam tikrom lygom. Tada naudosime su sakiais digital health dalykais, kad galėtumėm surinkti kuo daugiau duomenų apie save ir pasakyti daktarui, kas iš tikrųjų mums atsitiko per tos 10 metų. Ir turėsim būti išsilavinę labiau apie mūsų ligas, o ne šiaip pasakoti dantistui, kaip geriausiai tą dantį traukti ar kažką su juo daryti. O iš future doctor perspektyvos turėsim rūpintis savo sveikatą ne tik, kai susirgsim, bet dar prieš susirgant. Personalizuosime savo vaistus, tai reiškia visi gersim skirtingus aspirinus negu bendrinį. Ir leisim algoritmam dirbtinio intelekto triežuoti ir parodyti, kaip mums iš tikrųjų yra blogai pagal tą telemedicininę deitą, kurią jie surenka. Tai važiuojam toliau. Pirmas, kaip po 10 metų gali atrodyti diagnostika ir prie ko dabar įdomu žmonės dirba. Visų pirma, tai mūsų genomai. Buvo toksai Human Genome Project, kur bandė nuskaitinėti ir užrašyti kodų. Viską, kas biologiškai yra žmogus ir mumise vykstantis dalykai.
Tai nors duomenis publikavo prieš 10 metų, pirmą kartą 100% pasiekė šiemet. Tai vėlgi 30 metų darbas, bet dabar jau galim benchmarkytis, kokiu retų lygų galim turėti, kokio į prevencinės lygas įkrentam ir visa kita. Antras dalykas. Ir čia būtent noriu pabrėžti šitą pointą, kad inovacija greičiausiai ateis iš tarpdiscipliniškumo su kitomis industrinėmis sritimis. Ir Web3, kurią šitie du bičiukai atstovauja, turi labai labai daug potencialo įgalinti visą šitą. Ir vienas iš dalykų, kuris atsitiko šiemet, nes ateitis yra dabar, Cambridge universitetas pradėjo savo medikus mokyti su XR. Tai kad jie nežaistų ant tikrų pacientų, uždeda jiem virtual reality setą, kuris yra įgalintas kartu su įvairiais dashboardais, ką spaudinėti ir kaip gydyti, ir jie pradėjo pilotuoti šitą programą. Tai po 10 metų, kada jūs eisit pas gydytojus, greičiausiai bus tas pats. Boom. Čia yra toksai žiedas, kuris vadinasi Aura Ring, ar kas nors iš mūsų jį turi. O, wow, super, žiūrėkit, nu, tikrai futuristai ir futuristės. Nice. Tai vienas mano co-founderių padėjo jam pristraukti investicijų, labai įdomus dalykas, ir aš raginu visus žmonės turėti kažkokią digital health gadgetą, kad galima būtų padėti ne tik rinkti informaciją ir apie save daugiau dalykų sužinoti, bet tuo pačiu metu ir padėti šitom technologijom vystytis į priekį, kad jos greičiau pasiektų rinką. Na, ką dar turi? Galbūt jums jau teko Skype'o arba Zoom'o arba WhatsApp'o šnekėti su daktarais per COVID'ą, ar ne? Už 10 metų mes kalbėsime su botais, kurie yra powerinti algoritmo, ir algoritmas mums pasakys, ar mums iš karto reikia važiuoti į ligoninę, ar dar galim trupučiuką palaukti, ar iš viso reikia išjungti kompiuterį ir eiti atgal į metaversą. Na ir antroji sritis, ką reikia padaryti, kad ateityje tos technologijos greičiau ateitų pas mus, yra rūpintis terapeutika, tai žodžiu vaistais. Ir į šitą vietą trupučiuką iššokam ir mes, kaip startuolis. Ir dabar, kad jūsų dar labai neprivarginčiau, pabandysiu labai paprastai paaiškinti, kaip yra kuriami vaistai. Paimam visą įsivaizduojamą chemiją, kuri galėtų išgydyti kažkokią tai biologinį taikinį. Ir tai chemija yra begalinė, bet sakykime, pasiimam milijoną molekulių ir parašom algoritmą, kad tą milijoną molekulių mes sukategorizuotumėm ir pasižiūrėtumėm, kas geriausiai limpa ant biologinio taikinio, kurį pasidarė. Tokiu būdu galim atsirinkti tą milijoną molekulių iki kokių 100 tūkstančių, 10 tūkstančių. Tada jau reikia jas nešti į laboratoriją. Tai po to, kai su to padirba algoritmas, mes tada įdedam viską į mėgintuvėlį. Ir mėgintuvėlį, sakykime, 10 tūkstančių molekulių mes galim atsirinkti tūkstantį, kurias jau galim dar toliau tyrinėti ir likusias kokias 10 per tos pačius mėgintuvėlius sukišti į žiurkieną. Ir pasižiūrėti, ar žiurkienė veikia tas vaistukas ar ne. Ir tik tada, kada žiurkienas išgyvena, mes jam nepakenkiam, galima nešti visą tai žmogų, kas vadinasi clinical trials. Ir dabar žiūrėkit, bėdelė. Visas šitas procesas dabar trunka apie 10 metų. Vienam vaistui išleisti į rinką mes turime kaip visuomenė susimesti apie 2,5 milijardo dolerių. Ir yra tik tai 0,02% tikimybė, kad mums pavyksta vaistą atrasti. Tai mes šitoje vietoje sakom maža problemėlė. Ir kaip Delta Biosciences bandom sukurti greitesnį piltuvėlį, kad greičiau patikrinti chemiją ir įdėti ją į žiurkieną. Tai dabar kaip tai atrodo? Visų pirma, tai naudojam trupučiuką hardvėro ir eksperimentus darom lašeliuose. Tai, kai jūs matote, dabar yra pikolitrinė mašina, kuri labai labai greitai šaudo mažus pikolitrinius lašiukus ir juos deda skirtingus cheminius kandidatus ant skirtingų baltymų, kad pasižiūrėt, kas veikia, kas neveikia. Antras dalykas. Turim trupučiuką softo, turim trupučiuką algoritmo ir mūsų kompanija susikūrė tada, kada džioninom tarptautinę alijansą, kuris crowdfundingo principu parašė dirbtinio intelekto algoritmą ir bandė surasti geriausias piliulės įsivaizduojamas nuo COVID-o. Kaip dar galima pritaikyti ir paspartinti tą vaistų kūrimo procesą, yra VR akiniai. Ir pirmą kartą buvo kategorizuoti visi įmanomi baltymai, kurie yra atsakingi už tam tikras ligas. Ir mes, kai mokėmės mokykloje, tie baltymai visada buvo 2D. Ir, ne? Ir pirmą kartą mes dabar galim užsidėti VR akinius ir tuos baltymus pasukinėti iš visų pusių, kas labai padeda vaistų atradimo mokslininkams įsivaizduoti, kur geriausiai tos cheminės molekulės gali lipti. Labai labai įdomus panaudojimas. Ir pats įdomiausias dalykas man asmeniškai, vieną kartą per vieną retrytą su savo draugais, su savo co-founderiais, kaip visi normalūs verslininkai Lietuvoje, sakom, tai kaip uždėti mūsų startuolį ant blockchain'o. Ir pagalvojom, kad vienintelis būdas tai yra finansuoti vaistų kūrimą
per blockchainą. Išleisti NFTs paskutiniam 1000 kandidatų, kad žmonės juos pirktų ir tas vienas, kuris patampa vaistu, tada turėtų kažkokius royalties žmogui, kuris tai, tą vaistą atrado. Ir ką, išsiblaivėm, paguglinom, toks sprendimas jau yra. Ir jau daugelis universiteto actually finansuojasi savo įsičio per šitą dalyką. Tai aš trupučiuką pavėlavau į kripto ir blockchaino traukinį, nu, bet galbūt tarp čia esančių žmonių kita banga tokių DeSci, Decentralized Science startuolių bus surinkta. Na ir iš tikrųjų, kur aš labiausiai norėčiau, kad mes judėtumėm už 10 metų, tai yra dalykas, kuris vadinasi teranostika. Ir labai negerai yra sakyti žodį teranostika, todėl kad šitas žmogus labai sugadino reikalus visiems biotecho startuoliam, ar ne, nes melavo visiems, melavo, kad technologija veikia, melavo, kai pasiėmė labai daug pinigų ir jos visus sudegino, tai yra negerai. Bet teranostikos idėja yra tokia, kad kiekvienas iš mūsų, po 10 metų, nu, iš tikrųjų daugiau, bet aš tikiuosi, kad bent per 30, galėsim nueiti pas daktarą, duoti savo mėginį ir daktaras uždės mūsų mėginį ant čipo ir tokiam mažam pikofluidikiam čipukė pamatuosi visas įmanomas mutacijas ir suras personalizuotą vaistą, kuris tinka tik mum. Ir jeigu mes kaip visuomenė sugebėsim prie šitą dalyko prieiti greičiau, tai labai labai prailginsim ne tik savo gyvenimą ir savo gyvenimo kokybę, bet ir padėsim vieni kitiem. Tai trumpas rekepas šiandien. Tarpdiscipliniškumas yra labai svarbu ir įdomu, ypač su tokiom įdomiom nestandartiniam technologijom kaip Web3 Drug Discovery. Labai svarbu mums visiems dalinti savo duomenimis ir padėti tam biotekui. Ir galų gale sveikatos ateitis yra arčiau, negu mes galvojame. Ačiū visiems labai, geros dienos.